Tai liūtai, pavojingi laukinėje gamtoje, nepavojingi zoologijos sode. Lygiai taip pat ir su cheminių medžiagų ar mišinių etiketėmis, aiškina specialistai. Tas ir reiškia, kad ir pavojingas cheminės medžiagas galima naudoti labai sėkmingai, labai gerai ir tai nėra draudžiama, bet atsižvelgiant į tas vat, visas atsargumo priemonės, atsargumo frazės, kurios ir nurodo, kaip saugiai tą cheminę medžiagą naudoti, kad neturėti neigiamų pasekmių. Kiekviena cheminių medžiagų ar mišinių pakuotė turi etiketę, kuri pavojams gali užkirsti kelią. Lietuvoje galioja tiesioginio taikymo ES reglamentas, kuris reglamentuoja cheminių medžiagų ir mišinių klasifikavimą, ženklinimą ir pakavimą. Visos cheminės medžiagos ir mišiniai, kurie yra teikiami plačiai visuomeniai, privalo būti supakuotos ir paženklintos. Jeigu galiu taip palyginti, kaip kiekvienas iš mūsų turime asmens tapatybės dokumentą, tai pas arba kortelę, tai kiekvienas mišinys, cheminis mišinys ar cheminė medžiaga turi etiketę. Tai savotiškas tos medžiagos pasas, identifikacinis dokumentas ir visada rekomenduojame atidžiai perskaityti etiketes prieš naudojant cheminius medžiagas ar cheminius mišinius. Kiekvieną galima pavojų iliustruoja skirtingos piktogramos, ko nedažniausiai sutinkamas – šauktukas. Jisai gali ir kenkti kvepavimui, ir sukelti mėguistumą, sukelti alergiją, dirginti odą, kvepavimo takus. Ką pas mes sutinkame, iš tikrųjų tai yra dar kenksminga aplinkai, labai toksiška aplinkai. Koroziją galima atrasti. Šitą ženkliuką, kuris smarkiai nudegina odą ar pažeidžia akis, ypač kokiuose tualeto valikliuose. Degumas nagų lako valiklis, tai čia va, pats populiariausias gal ir suprantamiausias produktas. Ant etikečių gamintojai nurodo, kokių saugos priemonių reikėtų imtis, norint išvengti nepageidaujamo šalutinio poveikio. Atsargumo priemonių reikėtų imtis maišant cheminius mišinius ar medžiagas. Jeigu paimsite, nusipirksite vieną chloro rūgštį, acto rūgštį ir sugalvosite juos sumaišyti ir valyti vonę ar tualetą, kai viena rūgštis, kita rūgštis, viskas gerai čia, tai įsiskirs pavojingos chloro dujos ir jūs tiesiog geriausio atveju koma, blogiausio atveju mirtis. Itin atsargiai reikėtų elgtis, jei namie maži vaikai. Kita kartą žmonės pilsto į kitas pakuotės ir nedaug dėvė pilsto dar ir į maisto produktų pakuotės ir va čia ir prasideda problemos. Kitos problemos yra, kad pavyzdžiui, skalbiklių ten tos dozavimas, dozuotos tos vadinamos kapsulės, jos būna gražios, spalvotos, tai reikėtų vėlgi laikyti vaikams neprieinamose vietose. Kai kurie gaminiai, pavyzdžiui, betonas, vartotoja pasiekia nepakuotėje. Vartotojas visada gali gauti informaciją. Informacija vartotojui yra pateikiama su įsigijimo dokumentais. Yra tokia situacija, kuomet pakuotė yra labai maža arba jos forma netinkama pritvirtinti ženklinimo elementus, tuomet etiketė arba priklijuojama, arba pririšama, arba ženklinama išorinė pakuotė. Smalsūs vartotojai daug informacijos gali rasti Europos cheminių medžiagų agentūros interneto tinklalapyje, aplinkos ministerijos, aplinkos apsaugos agentūros ir kitų valstybinių institucijų tinklalapiuose.